Labas rytas, sveiki prisijungę į mano rytinę rutiną. Labai atsiprašau už šitą barškėjimą. Čia yra plastmasė, kuri yra vėl atsiknojus. Buvo sutvarkyta ir jinai vėl atsiknojusi. Einam, apsižiūrėsim sunkvežimį, vakar nieką neprisidirbom ten, kai važiavom. Wow, wow. Apsižiūrim, ką čia padangikės viską. Krovinės vietą. Aišku, kas tau voks. Taip, čia va tas mano kasekėlis. Mano kasekėlis šits. Ir šits. Atsidaužyts. Tai va, viskas apeinam, apsižiūrim. Dar ką dažnai padarau. Tai dažnai padarau, bet šį kartą jau nebeprieisiu padaryti. Tai yra... O kaip gražiai pasidėjo. Taip visą laiką padarau. Pažiūrėt, ar... Nėra kažkas ištraukęs, bet čia niekas neprieis ir netrauks. Niekam čia neįdomu. Tai va. Tokia mano rutina yra. Apeinam, apsižiūrim. Negaliu, nepernešu to barškėjimo. Apeinam, apsižiūrim ir visą. Ir aišku, last but not least, jūs jau girdit, kas mane senai stebit, jūs žinot, ką reiškia šitas garsas. Tai va, mano brangų žiūrovėliai, turim pauzės tiek ir lėkiam link vokiečio. Šiandien mano planas yra labai paprastas. Dilema yra tokia, dirbti pilnas valandas ar nedirbti pilnas valandas. Nes aš nedavažiuoju iki Vokietijos iš šičia, kur stoviu, su 10 valandų vairavimu. Paprašėt gyvenimo darbo sunkumus parodyti. Tai va, skaičiavimas. Ir aš visą laiką apsiskaičiuoju. Tokie reikaliukai. Tai aš galvoju šiandien važiuot 4,5 valandas, stot pauzį, kilt vakare ir per naktį atvažiuot į Vokietiją. Tai va, mano toks planas yra. O kai bus, turbūt bus taip pat kaip ir vakar, buvo keliai uždarinėti. Vienos bėdos, vienas stresas. Ir galvojau, kad vakar nebespėsiu atvažiuoti šitą parkingą. Tai va, atvažiavau šitą parkingą, buvo 15 minučių likus mano bendro laiko. Bendras laikas, mes vadinam bendrą laiką, tai yra darbo... Kaip vadinas? Darbo dienos... Vienu žodžiu, pamaina. Ne? Darbo dienos, kiek gali maksimum dirbti 15 valandų, ten 3 kartus savaitėje. Tai va, aš vakar atvažiavau likus 15 minučių iki 15 valandų. O tai va, hebra! Su, važiuoju, nieką nerodysiu, daugiau nebešnekėsiu, nes žmonėm yra neįdomu, kai aš čia pezu atsisėdęs, tai kažką, jeigu sugalvosiu, tai ir parodysiu. O jeigu nesugalvosiu, tai va, tiks pasiteikinti su 2 minutėm. Alright, mano brangiai, tai va, mano planai vėl pasikeitė, nes sustojau parkingėliai tokiam. Eisiu, jum parodysiu biškį parduotuvę, kaip atrodo, gal kažkam įdomu. Čia vienam video rodžiau kažkiek biškį koldūnų, bet aš dabar eisiu į portugalų pusę. Va, į prancūzų portugalų pusę. Ir parodysiu biškį, kas yra parduotuviai ir ko yra parduotuviai. Ir darysiu skem 5 minutės pauzę ir dar pavažiuosiu kas 3-4 valandžikės ir tada bus stop, eisim liuliuko, tiksliau eisim montuoti vidosiukų. Kad tik kirsiu Vokietijoje sieną, persijungsiu ant vokiško tinklo ir pradėsiu pumpuoti vidosus. Kad turėtumėt ką žiūrėti, jeigu dar kažkam įdomu yra. Ane?
visko yra. Diena, nieko neparodžiau, diena baigė, 7 valandas atidirbom. Viskas, kilsiu 10 valandą vakaro ir damušiu paskutinius kilometrus iki Vokietijos. Paskutinės naujienos, kad nereikės pirmadienį 8 valandą ryto keltis, krautis, nes... galėsiu krauti 6 valandą vakaro. Tai įsimegosim, išsivartysim, išsigulėsim. Ir žiūrėsim. Gal išeis dar pafilmuoti, nežinau. Ten toj haliai nelabai galima filmuoti, tai... žiūrėsim, nenoriu nieko prisižadėti. Kadangi labai norit pamatyti pakrovimus, o ten yra draudžiama. Tai va, mano darbai baigės ir ačiū visiems, kad žiūrėjot, nors nieko neparodžiau. Žadėjau sakyti, tikiuosi patiko, kad nėra ten rodyti, kad patiktų. Tai iki sekančio video.